Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir šiandieną turim spalio 11 trečiadienį. Naujienų šiandieną bus ir turbūt svarbiausia naujiena tai vakare, 21 valandą, kai bus paskelbtas Federalinio atvirų rinkų komiteto protokolo paskelbimas. Prieš tai naujienų didelių ir labai svarbių greičiausiai mes nematysime. Bus, sakykime, laisvų darbo vietų bei darbuotojų pokyčių skaičius JAV. Išėję yra Japonijos keletos naujienų, tačiau tai nėra pirmas svarbumo naujienos ir turbūt tai bene svarbiausia yra naujiena, būtent ta Federalinio rezervų banko atvirų rinkų komiteto posėdžio protokolo paskelbimas, kuris greičiausiai bus na, šiek tiek griežtesnis ir bus turbūt vėlgi minima apie tai, kad greičiausiai bus keliamas palūkanų normos gruodį, kas gali šiek tiek nežymiai sustiprinti dolerį. Bendrai, na, vertinant vakarykštę dieną, turbūt daugelis žinot, kad dėmesio centre buvo vakarinis posėdis, būtent Katalonijos spaudos konferencija, kuri turėjo vykti 19 valandą, vėliau valandai buvo atidėta ir 20 valandą. Vis tik tai Puigdemonas, Katalonijos, galima sakyti, prezidentas, vadovas, nepaskelbė deklaracijos, nors vėliau kai kurių šaltinių duomenimis atseit jisai ją pasirašė. Vėlgi, Ispanija šiuo metu žiūri, ką daryti. Na, Ispanijos premjerministras aiškiai yra pasakęs, kad Ispanija turi išlikti vientisa, neskaldoma ir, na, jie bandys viską daryti, kad užkirstų kelią. Bet kokiem, sakykim, na, įvairių autonomijų atsiskyrimam. Na ir kadangi oficialiai nebuvo, galima sakyti, pasakyta, kad Katalonija pareiškė, paskelbė nepriklausomybę, tai šitoje vietoje mes matome, kad euras į tai stipriai nesureagavo. Na, jeigu atsiskirtų, greičiausiai euras reaguotų ir tai, na, galėtume mes pamatyti galbūt ne tik į Brexito dydžio euro kritimą, kita vertus, kol kas, na, pačiam eurui kaip ir grėsmės nėra, vis tik tai Ispanijos ekonomika nėra pati didžiausia Europos Sąjunga. Na, o tas plaktukas, apie kurį kalbėjau, jisai, kaip matome, savo atidirbo ir, na, vakar galima buvo gražiai fiksuoti pelnus apie 100 punktų ir tolesnis bent jau įdėsys, aš manyčiau, kad vis tik tai eis į viršų. Kol kas, na, bent jau iki FOMCO. USD, JPY, vėlgi matom panašų kritimą, na ir jeigu bendrai vertinat, vakar dolerio buvo, galima sakyti, išpardavimas, vis tik tai daugelis bijo Šiaurės Korejos bandymų branduolinių ir kadangi jie, na, aišku, kol kas nevyko, tai doleris nedaug, ten tik neįprarado, manyčiau, kad jie Šiaurės Korėje būtų iššovus bent vieną raketą, greičiausiai mes matytume visų valiutų kainas daug aukščiau dolerio atžvilgių. GBP, USD perdengimas ir po perdengimo sekė kilimas, na ir pirmas tikslas vėlgi pasiektas, tai apie 90 punktų iš kitos pusės, na, manyčiau, kad vakar buvo pasaulinis bankas skelbė įvairių valstybių ekonominės lūkesčius, na ir galiu pasakyti, daugelio valstybių padidinti buvo tie ekonominiai lūkesčiai, tačiau tik nedidžiosios Britanijos ir Jungtinių Amerikos valstybių. Na, Jungtinių Amerikos valstybių buvo paminėtos problemos politinės, tai yra Šiaurės Korėja bei Trumpo, galima sakyti, nesugebėjimas priimti reikiamų įstatymų, na, o Didžiosios Britanijos esminė problema tai yra Brexitas. Na, viskas logiška. Tačiau, kadangi abiejų valstybių nepagerėjo, tai suprantama, kad matėme, galima sakyti, dolerio silpnėjimą šiuo atžvilgiu, nes vakar doleris silpnėjo visų valiutų atžvilgiu. Šveicarijos frankas lygiai taip pat, galima sakyti, atidirbinėja tą plaktuką išpieštą. Na ir čia viskas logiška, pakritimas, doleris silpnesnis, baimina Šiaurės Korėjos, nieko galima sakyti naujo. Kanados doleris nežymiai išaugo iš tikrųjų JAV dolerio atžvilgiu ir na, pasiekė vakar tą 125 zoną, tiesa, jeigu mes įsižiūrėsime trumpesniam periodo grafike, tai kol kas mes, sakykime, tos apatinės linijos bent jau dar tos palaikymo nepasiekėm, kur yra maždaug ties 1,2480, na, galbūt 70, maždaug apiksliai ir vis tik tai pramušus tą liniją, aš sakyčiau, trendas gali vėlgi, tas, kuris, sakykime, laikosi nuo rugsėjo vidurio, na, jisai į viršų, tai dabar galėtų jis apsikeisti ir pratesti judėjimą žemyn.
Naujoji Zelandija, na, turbūt ta valstybė kartu su Australija, kur nebuvo didelių naujienų pastaruoju metu, ir jos dolerio atžvilgiu, na, kaip matome, mažiausiai sugebėjo atsitiesti. Kita vertus, su Naujoji Zelandija, sakyčiau, čia ilgoje perspektyvoje vis tik tai yra kritimas numatytas, bent jau dieniam grafike, aiški dvigubą viršūnę, kuri, na, mums signalizuoja, kad į pirkimus geriau nelysti. Australijos doleris panašioje situacijoje galbūt šiek tiek daugiau atsitėsi, tą turbūt padėjo kažkiek ir auksas, kuris kilo trečią dieną iš eilės. Na, iš kitos pusės auksas pasiekė savotišką viršūnę, tai yra 1,2350 ir sakyčiau po to visos galimybės yra na, kažkiek korekcijai žemyn. Vis tik tai vakar buvo įdomi diena dar ir tuo, kad tiek akcijos, tiek auksas kilo. Ir Dow Jones'as atnaujino visų laikų aukštumas ir panašu, kad 23 tūkstančiai šiuo metu yra tik ranka pasiekiami ir greičiausiai Dow Jones 30 greitų metų pasieks tą ribą. Na, o akcijų kilimas, bent jau USD JPY valiutiniai poroj, manyčiau, kad to tą kritimą galėtų šiek tiek pristabdyti. Savo vakar kaina buvo nukritusi iki 112 ir toliau, na, tas kritimas nesitėsi. Euras GBP, kaip matome, vakar nežymiai buvo prekyba, na, galbūt kažkiek buvo baimintasi, kad katalonai paskelbsta nepriklausomybė, iš kitos pusės ir naujienų didelių nebuvo nei iš vienos, nei iš kitos pusės, todėl mes matome savotišką euro stiprėjimą. Na, euro stiprėjimas turbūt iki spalio 26, kai Mario Dragis rengs spaudos konferenciją, skelbs palūkanų normą. Kol kas tas neįvyko ir suprantama, kad čia mes, na, kitos, aišku, kito momento greičiausiai visi bandys užsipirkti euro ir dėl to šitai valiutiniai poroj, na, kol kas bent tas tendencingas šioks toks yra judėjimas į viršų. Euras JPY irgi šiek tiek pajudėjo viršų, tačiau, sakyčiau, čia viskas yra flatų ribose ir kol kas, na, ta 1.32, galima sakyti, na, tarp 1.33 ir 1.32 yra tas flatas ir kol kas mes ten ir esame. Aišku, pramušusi, greičiausiai mes pajudėsime vėl šturmuoti šių metų viršūnių 134, na, o po to tikimybė yra galimybė net ir aukščiau. Kągi, tiek būtų, atsimenam, kad šiandieną yra FOMCAS ir FOMCAS greičiausiai, bent jau aš taip spėjau, gali sustiprinti jav dolerio pozicijas, todėl, na, ilgai dolerio pardavinėti, na, sakyčiau, nereikėtų, o jeigu norim tą daryti, tai galbūt jį reikėtų daryti po FOMCO. Kągi, tiek būtų ir sakau, iki.